Žinoti, šiandien informuoja Panorama apie pirmadienį ir jo aktualijas. Kviečiame žiūrėti. Kai kurioms šalims imantis privalomo skiepijimo nuo koronaviruso, Lietuva apsisprendė, kad jį būtų siūloma taikyti medicinos, švietimo ir slaugos darbuotojams. Europa atmeta Lukašenkos kaltinimus, nepradedant žadėtų pokalbių dėl migrantų. Paprastai nekomentuojame, ką sako ponas Lukašenka, nes dažnai tai neturi nieko bendra su realybė. Išsiųsti bei atsiimti siuntas ar laiškus į parduotuvę. Lietuvos paštas išbando naują modelį vietovėse, kur uždaromi skyriai. Patogiau tuo, kad einant į parduotuvę gauni ir antrą paslaugą. Vilniaus gatvės ir šią žiemą bus barstomos baltarusiška druska. Mažiau kenksmingos aplinkai priemonės, sunkiai įkandamos. Trišalėje taryboje su socialiniais partneriais aptartas siūlymas tam tikrų profesijų – slaugos, globos, švietimo ir medicinos įstaigų darbuotojams įvesti privalomą skiepijimą nuo koronaviruso. Kol Lietuvoje toks projektas vis dar ruošiamas, COVID-19 situacijai Europoje negerėjant, kai kurios šalis jau įvedė privalomus skiepus. Austrijoje nuo vasario jie bus privalomi visiems darbuotojams. Nuo šiandien įvedusi visuotinį karantiną, Austrija žengia dar toliau. Nuo vasario pirmosios visi dirbantys ir dirbti norintys austrai, nepriklausomai nuo veiklos pobūdžio, privalės būti pasiskiepiję. Buvo bandytas kaip ir prašomuoju principu, draugiškų principų, įtikinimo principu skiepykitės, nes tai yra pagrindinis kelias išeiti iš pandemijos. Tačiau jeigu tuo patikėjo tik tai 66 procentai žmonių šiuo metu jau yra, jų reikia daugiau, kad galėtų būti apsaugota didžioji dalis visuomenės. Taigi reikia ieškoti kito kelio. Austrijos kelias kol kas griežčiausias Europos Sąjungoje. Pirmoji bendrijoje griežtus reikalavimus dirbantiesiems įvedė Italija. Čia visiems darbuotojams reikia žaliojo paso. Jis gaunamas pasiskiepijus, persirgus ar kas 2 dienas testuojantis savo lėšomis. Privalomi skiepai šiuo metu numatyti tik sveikatos apsaugos sistemos darbuotojams. Tai buvo pasakyta, kad vakcinų nauda netikintis medikas tiesiog negali dirbti. Per visą šį laikotarpį nuo balandžio mėnesio buvo suspenduota 2365 medikai. Kas ketvirtas medikas po to persigalvojo ir vis dėlto pasiskiepijo. Prancūzijoje be medikų privalomai skiepytis turi socialiniai ir globos namų darbuotojai, ugniagesiai. Tai, kad jie nepasiskiepė, reiškia, kad jų kontraktas bus sustabdomas. Jie tarsi nebus atleisti iš darbo, bet kontraktas jų darbo skaitys sustabdoma be jokio atlyginimo. Tai arba jie pasiskiepijo, ilgai pagalvojo, nusprendė, arba tiesiog jie išėjo iš darbo ir pakeitė, turėjo pakeisti, buvo, kaip sakyt, priversti pakeisti savo specialybę ir profesiją. Lietuvoje apie privalomą skiepijimąsi nuo COVID-19 kalbama jau kurį laiką, bet projektas vis dar rengiamas. Sveikatos apsaugos ministras nedrįsta prognozuoti nei kada projektą teiks vyriausybei, nei kada privalomi skiepai galėtų įsigalioti. Kol kas panašu apsispręsta tik kam tokia prievolė galiotų. Yra kalbama būtent apie tas tokias 3 pagrindinės rytis. Tai yra sveikatos apsaugos sistemos darbuotojai, švietimo sistemos darbuotojai ir socialinės globos darbuotojai. Švietimo darbuotojų profesinė sąjunga sako suprantanti, kokiu tikslu planuojama numatyti privalomus skiepus, tačiau abejoja, ar tai suveiks. Manau, kad vėlgi tam tikra dalis turbūt galbūt ir vakcinuosis, kita dalis gali ir pasitraukti, tai tikrai tada tas mokytojų trūkumas šiek tiek išauktų. Lietuvoje bent vieną dozę gavo per 66% gyventojų. Tose srityse, kur planuojama įvesti privalomus skiepus, pasiskiepija per 90%. Apie COVID-o situaciją, planus dėl privalomo skiepijimo, pokalbis dienos temoje šį vakar, kaip įprasta, 9. Europos šalims įvedant naujus COVID-19 ribojimus, vyriausybėms tenka kovoti ne tik su virusu, bet ir su vandalizmu. Dalis protestų savaitgalį virto susirėmimais su policija. Bet valstybių svarstančių pasekti Austrijos pavyzdžių ir gražinti griežčiausius ribojimus daugėja. Diskusijos verda ir Vokietijoje, kur prognozuojama niūri žiema. Kai įtikinti skeptikus dėl skiepų sudėtinga, Vokietijos sveikatos ministras įspėja apie dar vieną sunkią žiemą ir vokiečiams pateikia prognozę.
Veikiausiai šios žiemos pabaigoje, kaip kartais ciniškai sakoma, beveik visi Vokietijoje bus arba paskiepyti, arba persirgę, arba mirę. Vokietijos federalinė valdžia ir žemės sutarė, kad griežtesni ribojimai nepasiskiepijusiems bus įvedami ten, kur padėtis ligoninėse darosi kritinė, bet dabar jau ir kanclerė pripažįsta, reikės griežtesnių ribojimų, galbūt sekti Austrijos pavyzdžių. Ten nuo skiepijimo kampanijos pradžios įvesti griežčiausi ribojimai vakarų Europoje. Tik atsidariusios kalėdų mugės dabar priverstos užsidaryti, kaip ir parduotuvės, restoranai, teatrai bei kitos pasilinksminimo vietos. Mane tai nervina, nes reikėjo ruoštis anksčiau. Galbūt dar vasarą reikėjo įgyvendinti privalomą skiepijimąsi, kol paaiškėjo, kad vien vilties neužteks, norint įtikinti žmonės skiepytis. Bet vasarą tuometis kancleris Sebastianas Kurcas paskelbė, kad pandemija baigėsi. Per pastarąjį mėnesį valdžia sugriežtino taisyklės nepasiskiepijusiems. To nepakako. Tad dabar griežta karantina lydi ir planai vasariui, pirmasis Europoje reikalavimas skiepytis. Ponios ir ponai, suprantu, kad iš pasiskiepijusių jų prašome labai daug. Jie turi susidurti su galbūt 20 dienų truksančiais ribojimais, nes tarp mūsų buvo per mažai rodančių jų solidarumą. Bet kai protestuotojai prieš ribojimus skelbia sukilimą, kalbėti apie solidarumą sunku. Demonstracijos kaip ši vienoje savaitgalį rengtos ir kituose Austrijos miestuose. Atmosfera kurstoma kraštutinių dešiniųjų įtempta, bet vaizdas po protestų netoks kaip Belgijoje. Briuselio gatvėse šįryt riaušininkų palikti pėdsakai, šiukšlių, degėsių ir vitrinų šukių kalnai. Šalyje sugriežtintos kaukių dėvėjimo ir darbo iš namų taisyklės. Bet vakar daugiau nei 30 tūkstančių protestuotojų sutraukusi demonstracija virto susirėmimu su policija. Vandens patranka ir ašarinės dujos panaudotos, kai į pareigūnus lėkia akmenys ir ferverkai. Tai nepriimtinas smurtas, nukreiptas prieš policiją. Tai dar labiau nepriimtina, žinant, kad gyvename tokiu sudėtingu laikotarpiu. Dar didesnė tris naktis trukusių smurto banga Nyderlanduose, per kurią suimta daugiau nei 100 riaušininkų. Niekada netoleruosiu idiotų, kurie vien dėl to, kad yra nelaimingi, naudoja smurtą prieš žmonės, kasdien dirbančius gatvėse ir užtikrinančius mano ir jūsų saugumą. Neramumai protestus prieš ribojimus lydėjo ir Prancūzijos teritorijoje Karibuose. Į Gvadelupą užtikrinti saugumo pasiųsta 200 pareigūnų, tarp jų ir elitiniai būriai. Mat susirėmimus su policija kursto ir nusikaltėlių gaujos. Kilo ne tik sumaištis, šūviai buvo paleisti į pareigūnus ir žandarus, taip pat plėšikaujama, nors tai neturi nieko bendra su protestais prieš ribojimus. Kai vyriausybėms tenka kovoti ne tik su virusu, bet ir su vandalizmu virstančiais protestais, sveikatos ekspertai įspėja, kad padėtis Europoje prastėja, siūlo žvelgti į šalis, kurios ir skiepija stiprinamąją dozę ir išlaiko ribojimus. Šiuo metu maždaug 48% europiečių kaukės dėvi būdami viduje. Net vienas papildomas procentas turėtų didelį poveikį. Nepasiskiepijusiems lankytis pasilinksminimo vietose, restoranuose ar dalyje renginių nuo šiandien draudžiama Graikijoje, Čekijoje ir Slovakijoje, bet Bratislavoje svarstomas ir visuotinis karantinas. Baltarusijoje skirtingais duomenimis gali būti iki 10 000 migrantų bandančių patekti į Europą. Pasienio tarnybos pastebi, kad pasikeitė Baltarusijos jėgos struktūrų taktika. Į Lietuvą stumiamos nedidelės grupės migrantų, dėl to juos sunkiau aptikti ir sulaikyti. Didelė parama pareigūnams pasienyje dislokuoti daugiau kaip 1000 karių. Beveik 2 savaites pasienyje galiojant nepaprastai padėčiai, vietos gyventojai sako prie karių ir pareigūnų jau įpratę. Lietuvos sieną ties Lazdijų rajonu savaitgalį bandė kirsti migrantai, prisistato Kongo ir Irako piliečiais. Sako, čia atvežti Baltarusijos pareigūnų ir nežino, kur atsidūrė. Jie mus sugrūdo į sunkvežimį ir sakė, nuveš į pasienį su Lenkija. Aš nežinau, kur mes važiavome, mes neturime telefonų, daiktų, nieko. Dviejose grupėse beveik 30 žmonių, visi išsiųsti atgal į Baltarusiją. O čia pasienyje visai netoli Druskininkų vidurdienį tvyro ramybė. Ten jau Baltarusija. Mūsų važiuojančių į pasienį niekas nestabdė. Tačiau vietos gyventojai sako, dažnai matantis patruliuojančius karius ir pareigūnus. Prieš 12 dienų dalyje pasienio kaimų paskelbta nepaprastoji padėtis vietos gyventojų kasdienybės nedrumšia. Tik migrantų, kaip anksčiau sako, nebesutinka. Dabar jau saugo, seniau prašiau, tvarų nebuvo. Taip. Tai ir dabar tenais patruliuoja, kiekvienas rytas, kiekvieną dieną važiuoja ir važiuoja.
Karių operacijoms užtikrinti pramoninėje Druskininkų dalyje įkurta priešakinė operacijų bazė. Joje dislokuota apie 300 karių iš įvairių dalinių. Palyginus, kai lauko sąlygom labai puikios. Lovytės šilta, dušai, tualetai, viskas tvarkingai. Iš esmės padedam SAT saugoti sieną. Na ir esam tam pasiruošę, ruošėmės ilgą laiko tarpą. Taikos meto užduotis vykdyti, tai nėra kažkokia mums naujiena. Ir dirbame tiesiog savo darbą. Kelių hektarų savo sklypą kariuomenės bazėje kurti skyrė vietos verslininkai. Taip ir sutikom, supratom iš karto tą reikalingumą būtinumą. Tai nėra joks didelis darbas, tai yra tiesiog būtinybė iš to mūsų tautiškos giesmės vardantos Lietuvos vienybė te žydė. Pasienyje dabar dislokuota daugiau nei 1000 karių. Jų įgaliojimus Seimas pratėsė iki vasario vidurio. Pasak kariuomenės vado, jie bus kiek reikės. Visą laiką yra iššūkių, visą laiką iššūkių. Bet tam ir esam, mes tam kariuomenė, kad nugalėtume visus iššūkius. Jeigu eskaluotus padėtis arba pasikeistų padėtis, mes būtume pasirengę reaguoti atitinkamai. Kariuomenės dienos išvakarėse Lietuvos pasienyje su Baltarusija karius aplankęs prezidentas Gitanas Nausėda dėkojo kariams už paramą saugant sienas ir padedant žmonėms jaustis saugiau. Matome, kad šalia esantis agresyvus režimas naudoja taikius nieko dėtus žmonės prieš suverenias Europos Sąjungos valstybės ir neketina nuo to savo veiklos atsitraukti. Todėl šiandien mums labai svarbu būti kaip vienas kumštis. Pasienyje su Baltarusija mėnesiu įvesta nepaprastoji padėtis. Europos komisija nieko bendra su realybė neturinčiais vadina Lukašenkos kaltinimus, kad Briuselis nepradeda žadėtų pokalbių su Minsku. Lietuvos prezidentas sako, kad praėjusią savaitę su Lukašenka kalbėjusi Vokietijos kanclerė dėl nieko, taip pat ir migrantų priėmimo nesitarė. Neaišku, Baltarusijos ar Lenkijos kariai šaudo. Migrantams bandant kirsti Lenkijos sieną. Kada filmuotas šis vaizdo įrašas, taip pat tiksliai nežinoma. Eikit šalin, šaukia greičiausiai Lenkijos pusėje. Ir moters klyksmas iš kitos sienos pusės. Apie įtampą pasienyje kalba ir Lenkijos premjeras aplankė sieną saugančius karius. Kovosime iki galo šiame pasienio mūšyje, simboliškai tai pavadinkime. Jis yra hibridinio, nekonvencinio karo dalis. Bet žinome, kad silpnumo vedamas agresorius dėja dažnai griebėsi betodariškų metodų. Vos pakalbantis, pasak Lenkijos pareigūnų, girtas Baltarusijos pasienietis siūlo keistis cigaretėmis. Pasak Lenkų, jis ginkluotas ir tai ne pirmas toks atvejis. Lenkijos premjero teigimu, jis ir toliau kalbėsi su sąjungininkais, kad būtų išvengta blogiausio scenarijaus pasienyje. O Lukašenka kaltina Europos Sąjungą nesikalbant. Makėjus, užsienio reikalų ministras jiems skambino, sako, pradėkime dirbti, o jie komandiruotėse ar kur. Nieko nereikia laukti. Atsisakė, vadinasi, įvažiavimas jiems čia bus uždarytas. Esą pažadų nevykdo ir du kartus jiems skambinusi Vokietijos kanclerė Angela Merkel. Lukašenka sako, nesulaukiantis atsakymo dėl 2000 migrantų, kuriuos jis sako pasiūlęs Merkel paimti į Europą. Merkel man pažadėjo Europos Sąjungos lygių peržiūrėti tą problemą, tačiau tai dar net nesvarstoma. Penktadienį su Vokietijos kanclerė telefonu kalbėjęs Lietuvos prezidentas sako, kad Merkel su Lukašenka aptarė migrantų grąžinimą namo, o ne jų prieimimą į Europą. Jokių pasiskirstimų, 5000 migrantų, 2000 migrantų, jokių susitarimo šių klausimų nebuvo. Ir Briuselio reakcija į Lukašenkos pareiškimus. Paprastai nekomentuojame, ką sako ponas Lukašenka, nes dažnai tai neturi nieko bendra su realybe. Europos komisijos atstovas pridūrė, kad techniniai pokalbiai dar neprasidėjo, bet kontaktai jau mezgami. Iš mūsų perspektyvos pokalbiai vyksta. Tai atitinka mūsų teiginius, kad aiškinamės techninių pokalbių su Jungtinių tautų agentūromis ir Baltarusija galimybę, kaip galėtume padėti Baltarusijoje įstrigusiems žmonėms grįžti atgal į saugią aplinką. Apie antrąjį repatriacinį skrydį į Iraką užsimena ir Lukašenka. Praėjusią savaitę maždaug 400 irakiečių parskraidinti namo Irako avialinijomis. Į Baltarusiją paskirta ambasadorė Amerikos diplomatė Julie Fisher sako, kad Rusija padėtį Baltarusijos ir Lenkijos pasienyje gali išnaudoti nukreipdama dėmesį nuo pajėgų didinimo greta Ukrainos sienų.
Tuo metu portalas Bloomberg skelbė, jog Amerika su Europos sąjungininkais pasidalijo žvalgybos duomenimis apie galimą plačią Rusijos invaziją į Ukrainą. Šaltinių teigimų joje esą dalyvautų 100 000 karių, o pusė tiek jau dislokuota numatytose pozicijose. Ukrainos karinės žvalgybos vadas portalui Military Times tikino, kad Rusija pasienyje jau sutelkė 92 000 karių, o invazija gali būti organizuojama sausį. Kremlius tokius pranešimus vadina dezinformacija, bet Interfax agentūra cituoja Rusijos užsienio žvalgybos vadovą, palyginusi šiandieninę situaciją Ukrainoje su padėtimi Sakartvele 2008-aisiais. Pasaulinė lustų krizė apėmė ir žaislų pramonę. Dalis žaislų dėl lustų stygiaus nepagaminti ir iki kalėdų Lietuvos parduotuvių nepasieks. O pasiekę neabejojama bus brangesni. Masinė žaislų gamyba vyksta Kinijoje, o transportavimo ir žaliavų kainos taip auga, kad anot kai kurių ekonomistų tiesiog išėjo iš proto. Titi! Simui tuoj 2. Jo žaislų ūkyje, nuo paprastų plastikinių medinių konstruktorių iki išmanių elektronikos valdomų anot jo mamos super žaislų. Bet kol kas berniukui labiausiai patinka spalvinti knygeles ir užsiimti buitimi. Tam jis irgi turi žaislų. Labiausiai mėgsta žaislus, kurie primena tikrus dalykus. Pavyzdžiui, dulkius ir blizus, ten žaislinė virtuvė. Arba, pavyzdžiui, skalbimo mašina. Ačiū. Daliai Simo žaislų būtini dabar jau visame pasaulyje garsiai tapę lustai. Čia gaminami puslaidininkiai, jų elementai ir yra tie lustai, dar kitaip mikroschemos. Artėjant kalėdoms, kai žaislų gamyba ypač išauga, lustų trūkumas neįnauda, nes dėl jų konkuruoja visi automobilių, būtinės technikos, mobiliųjų renginių ir daugelis kitų gamintojų. Visiems reikia lustų. Jie yra su davykliais visokiais. 20 mečių žaislus importuojančios ir jais prekiaujančios įmonės vadovas sako, kalėdoms susakymai visada planuojami iš anksto, o per pandemiją juo labiau. Bet į parduotuvių lentynas vis tiek atkeliauja ne viskas. Nu, pavyzdžiui, būtent irgi atsitiko su tais lustiniais dalykais. Mes jų norėjom atsargas padidinti, kad užtektų tos paklausai, bet negavome. Aišku, mes kompensuojame, sakykime, kažkokiom kitom, bet ir tos pasiūlos užtenka, kol kas užtenka. Reikia tik kūpo, Simo žaislai visada veikia. Gamyklas Kinijoje vargina žaliavų trūkumas ir tai, kad ne visada yra elektra. Gamintojai investuoja į generatorius. Negana to, toliau viskas brangsta, visa tai didina gamintojų sąnaudas. O žaislų siuntimas į vakarų Europą irgi nėra toks sklandus kaip iki pandemijos. Žaislų rinkos atstovai sako, gamintojai brangina visus žaislus, bet labiausiai tuos, kurie su lustais. Šiaip transportas tai ženkliai išaugo apie 30%, bet aišku, kadangi tai sudarydavo kažkur nuo 5-10% kainoj prekiai, tai tas pakilimas, taip jau girdėjom, kad 5-7% kainos kils. Čia gamintojai taip. Žaislai kitos prekės vaikams, verslininkai sako, perkamos vienodai gerai ir iki pandemijos, ir per ją. Skirtumas tik, kad išpopuliarėjo prekyba internetu. Vasarą išaugo lauko žaislų pirkimas. Dingo tavo rutuliukai? Kiek kas met iš viso nuperkama žaislų, importuotojai sako, neįmanoma suskaičiuoti. Begalė, labai daug. Prieš kalėdas jų kiekiai ypač auga, perkami brangesni, vertingesni žaislai. Kalėdos, kaip sakant, yra viskas žydi per kalėdas. Čianai žaisluose, tai kalėdos yra toksai metas, kai visos kategorijos auga smarkiai, auga kur kas daugiau kartų negu dvigubas. O tu patikrink pas tave. Lustų krizė aktuali ne tik vaikiškiems žaislams, bet ir kalėdiniams skirtiems eglutėms puošti. Kinai skelbia apie plastikinių eglių, girliandų ir apskritai visos kitos kalėdinės atributikos brangimą. Vaistų kontrolės tarnyba skelbia, kad nuo rugsėjo, kai pradėta skiepijimą stiprinamąją dozę, gauta maždaug 600 pranešimų apie nepageidaujamas COVID-19 vakcinos reakcijas. Trečiaja doze jau yra pasiskiepiję daugiau kaip 1/5 milijono gyventojų. Medikai sako, kad su šalutinėmis reakcijomis susiduria itin mažai žmonių ir jos niekuo nesiskiria nuo to, ką žmonės jautė po pirmosios ar antrosios dozės.
Žmonės norintys pasiskiepyti stiprinamąją dozę nuo koronaviruso į skiepijimo centrus tebeplūsta. Iš viso trečiąją dozę paskiepyta 225 tūkstančiai gyventojų. Sveikatos apsaugos ministerijos duomenimis tai yra apie 35% tų, kurie antrą dozę arba Johnson & Johnson vakciną gavo prieš 6 mėnesius. Aktyviausiai revakcinuojasi seniorai. Tai turbūt yra suprantama, nes jie buvo tie, kurie gavo skiepą pirmiausia. O kas liečia savivaldybės, tai turbūt daugiausiai suaktyvėjimo matom didžiuosiuose miestuose, Vilniuje, Kaune, kur iš tiesų įkėlus vis daugiau laikų, tie laikai yra išgraibstomi ir gyventojai tikrai aktyviai skiepijasi. Gal truputį mažesnis aktyvumas stebimas yra vakarų Lietuvos regione, pajūryje, kur matėm mažesnius skiepimo tempus ir pavasarį. Nuo rugsėjo, kai pradėta skiepyti trečiąją dozę, vaistų kontrolės tarnyba gavo apie 600 pranešimų dėl nepageidaujamo Pfizer, kurie skiepijosi absoliuti daugumą poveikio. Tai yra mažiau nei 0,3% nuo pasiskiepijusių. Nepageidaujami poveikiai praktiškai nesiskiria nuo tų, kuriuos žmonės patyrė vakcinuodamiesi pirmąją ar antrąją dozę. Galima išskirti tik tai tą pačią tendenciją, kad daugiausiai pranešama apie tas vadinamąsias reaktogeniškumo reakcijas, tai reakcijos, kurios pasireiškia karščiavimu, galvos skausmu, raumenų, kaulų skausmais. Ir kažkokų ypatingų ar sunkių nepageidaujamų reakcijų pagausėjimo mes iš tiesų nestebime. Šeimos gydytojai sako, kad su nepageidaujamu skiepų poveikiu jų pacientai susiduria itin retai ir vardija tas pačias reakcijas kaip vaistų kontrolės tarnyba. Nepageidaujamos reakcijos po trečios dozės nėra stipresnės nei po antros dozės. Tai jeigu pacientas jautė kažkokius nepageidaujamus reiškinius po antros dozės, tai galimai, kad po trečios dozės jis jaus panašius tos simptomus arba visai jų nejaus. Į gydytojo kreiptis medikė ragina, jei minėti simptomai nepraeina 5–7 dienas, jie intensyvėja ar pasireiškia alergijos. Bet medikai susiduria ir su retesniais reiškiniais, pavyzdžiui, limfmazgių padidėjimu, kurie gali būti skausmingi. Šis nepageidaujamas toks reiškinys yra galimas, bet jis yra retesnis, nei mano prieš tai minėti. Ir reikėtų tiesiog stebėti tą limfmazgio padidėjimą, jį kas kart pasičiuopti ir jis savaime kažkur savaitės bėgyje turėtų mažėti ir skausmingumas turėtų taipogi mažėti. Medikai pabrėžia, kad reakcijos po skiepo nuo COVID-19 nesiskiria nuo kitų skiepų. Yra tikrai bendrinės tokios ir jos galimos praktiškai po visų skiepų, tai tikrai nereikėtų išsigąsti jų. Šiuo metu Lietuvoje mažiausiai vieną vakcinos dozę paskiepyta 1,850,000 žmonių. Nuo vakcinacijos pradžios iš viso gauta apie 6 000 pranešimų apie šalutinės reakcijas. Miestelių pardavėjos tampa paštininkėmis. Lietuvos paštas pradeda taikyti naują modelį, kai vietovėse, kur uždaromi skyriai, paslaugos bus teikiamos parduotuvėse. Rokiškio rajonas pirmasis, kuriame pradėta taikyti šį praktiką. Pandėlio parduotuvėje dirbanti Eglė sveria mėsą, tačiau jau netrukus skuba prie kitų svarstyklių ir čia sveria pašto siuntas. Moteris dirba ne tik pardavėja, jai patikėtos ir paštininkės pareigos. Čia daug visokių niuansų yra, reikia ir tuos vokus surušiuoti, lipdukus suklyjuoti, dar visokių daug patirčių yra. Pasak Pandėlio seniūno, čia uždarius pašto skyrių gyventojams kilo nemažai problemų. Siuntų terminalo miestelyje nėra, pašto paslaugų teko vykti į kitus miestelius už 40 km. O ir dėl pašto darbo laiko daugelis nespėdavo ateiti, tad dabar kur kas paprasčiau. Parduotuvė dirba 7 dienas per savaitę, nuo berods 8 iki 20 valandos ir paslauga bus tokia, tai patogiau tuo, kad einant į parduotuvę gauni ir antrą paslaugą, jeigu yra poreikis. Pandėlio miestelis yra pirmasis Lietuvoje, kuriame pašto paslaugos teikiamos per agentą, tai yra parduotuvę. Toks modelis taikomas ne vienoje užsienio šalyje. Pavyzdžiui, Vokietijoje visos paslaugos teikiamos parduotuvėse, tiek didmiesčiuose, tiek mažesniuose miesteliuose. Šis modelis leidžia mums labai laisvai plėsti tinklą. Mums nereikia turėti savo infrastruktūros, mes tiesiog ateiname į verslus, sutariam dėl sąlygų ir pradedam teikti pašto paslaugas.
Rokiškio rajono pardavėjos tapo ir paštininkėmis, o Kupiškyje jau kuris laikas jos ir bibliotekininkės. Čia nelikus bibliotekos, knygos išduodamos parduotuvėje. Pasak įmonės Vaita direktorės, kuriai priklauso ir paštą atstojanti Aibės parduotuvė, kai kuriuose šalyse jau seniai rajonų parduotuvėse teikiamos įvairios paslaugos. Tikėtina, kad šiuo pavyzdžiu paseks ir Lietuva. Parduotuvėse yra net iki drabužių valymo pridavimo punktas, išvaly drabužius priima. Tai tikrai rajonuose parduotuvė yra visai kitas funkcijas, kaip aš sakau, atliekanti. Tikrai miestelio centras, kur žmonės ateina ir jiems patogiu metu gali susitvarkyti daug reikalų. Ar pašto paslaugos bus teikiamos ir kitose rajoninėse parduotuvėse, paaiškės po kelių mėnesių įvertinus bandomojo projekto rezultatus pandelyje. Plungės rajone Šarnelėje įamžintas per antrąjį pasaulinį karą žydus gelbėjusių žmonių atminimas. Pasaulio tautų teisuolių vardu pavadinta gatvė, kurioje dabar belikusi tik viena – poeto Vytauto Mačernio šeimos sodyba. Pasak istorikų, šiame kaime buvo išgelbėta 10 žydų. Paminklinis akmuo žymi kadaise čia Šarnelės pakraštyje buvusią sodybą, kurioje nacių okupacijos metais slėpėsi žydai. Juozapo ir Adolfinos Karpauskų palikuonis sako, kad senelį juos slėpė net pusketvirtų metų. 16 žydų gelbėjo, o jų gausti dar buvo plus šeima, 10 žmonių, 2 tėvai ir 8 vaikai. Tai jau 26 žmonės ir dar paprastai prie tokio stambaus ūkio kokie 4 samdiniai. Tai reiktų įsivaizduoti, kad kasdieną 30 žmonių, va tai kaip čia dabar susirinkę bendruomeniai. Šarnelėje atidengtas pasaulio tautų teisuolius įamžinantis akmuo, jų vardu pavadinta gatvė. Dabar vieninteliai jos gyventojai Mačerniai, žymaus poeto Vytauto Mačernio giminaičiai. Pasak istorikų, jie žydų savo sodyboje neslėpė, tačiau kaimynų paslaptis žinojo ir jas saugojo. Tai yra be galo stiprios dvasios žmonių kaimas, kad jie galėjo savo gyvybę, savo šeimom rizikuoti ir saugoti žydus. Ir tai yra ne viena diena, ne dvi dienas, o tai yra metai, eilė metų ir daugiau net. Tai tikrai ir malonu ir tai, kad čia šitie žydai, kurie buvo išsaugoti šitame kaime, liko sveiki ir gyvi. Išskirtinį šarneliškių dėmesį holokaustą išgyvenusiai tautai ir jos gelbėtojams itin vertina žydų bendruomenė. Kaip pati kilusi iš gelbėtų žmonių šeimos, aš tiesiog pavydžiu Šarnelės kaimui, nes norėčiau, kad tokia pati gatvė atsirastų ir Sventijanskė, kur gyveno mūsų gelbėtojai, ir Veisiejuose, nuo kur prasidėjo mūsų šeimos epopėja. Na ir be galo stebina Lietuvos institucijų požiūrį, tai kad iki šios dienos nėra nacionalinio paminklo gelbėtojams. Pasaulio tautų teisuolių vardu pavadinta gatvė pirmoji tokia Lietuvoje. Žydų gelbėtojams atminti skverai įkurti Vilniuje ir Šiauliuose. Mažiausiai 5 žmonės žuvo, 40 sužeista Amerikoje, Viskonsino valstijoje, visureigiui įsirėžus į kalėdų paradą. Pranešama, kad sulaikytas vienas asmuo, o incidentas šiuo metu nepanašus į teroro aktą. Policijos atstovai sako, kad bandydami sulaikyti automobilį pareigūnai apšaudė. Nedideliame Vaukušos mieste vykusiame parade dalyvavo šokėjai, mokyklos ansambliai ir orkestrai. Netmetama, kad aukų ir sužeistųjų gali daugėti. Yra 9 valandos, dienos temos metas, o po jos tęsime. Jono Meko šimtmečio renginiai pradedami parodą apie jo veiklą, kuriant ir puoselėjant avangardinį kiną. Tarptautinėme Balsio jaunųjų kompozitorių konkurse Kristupo Bubnelio sėkmė. Lietuvos krepšinio rinktinės treneris apgailestauja, kad nepavyko susitarti su Žalgiriu dėl žaidėjų. Komanda neturi daug laiko rengtis pasaulio čempionato atrankai.
Sveiki, čia dienos tema. COVID-19 ir toliau graso Europai, vyriausybės priverstos imtis naujų suvaržymų, o juos seka protestų banga. Tuo metu Austrija įveda privalomą vakcinaciją. Apie tai šiandienos laidoje, kurioje dalyvauja sveikatos apsaugos viceministrė Aušra Bilotienė Motiejūnienė. Labas vakaras. Labas vakaras. Taip pat nuotoliniu būdu bendraujame su virusų tyrinėtoju Gyčiu Dudu. Sveiki. Labas vakaras. Ponė Motiejūnienė, žvelgiant į susirgimų skaičius pastarųjų savaičių, ar galima kalbėti Lietuvoje apie tokį bent jau nedrąsų optimizmą? Šiandien dienai tikrai labai norėtųsi to optimizmo ir turime jau trečią savaitę, kada skaičiai stabilus arba nėra augantis. Tai nebejotinai turime dar sudėtingesnę situaciją ir su reanimaciniais pacientais, bet tačiau ir ten yra stabilumas. Na, jau nebegazinam tokie skaičiai, kad 1800, turime 1400 ir šiandieną turbūt galime pasidžiaugti tuo, kad esame viena iš 8 šalių šiandien dienai, kur susirgimų skaičius COVID liga yra sumažėjęs skirtingai nuo visų kitų Europos Sąjungos šalių, nes kaip mes matome, ir Austrija, ir Italija, ir visos kitos šalis, na, kaip ten bebūtų, turi padidėjimą jau turbūt antrą savaitę 5%. Tai šiuo metu Lietuva, kaip aš minėjau, yra viena tarp 8 šalių, kur stabilizavosi ir sumažėjimai COVID liga mažėja susirgimai ir netgi yra Žemaitijoje, kur Klaipėda Šiauliai mažina COVID-inių stacionarinių lovų skaičių, vėlgi pereinant prie normalių paslaugų teikimo, būtent planinių. Ir tas, na, aišku, kelia optimizmą, bet tuo pačiu... Klausimas, kiek tai ilgalaikė tendencija laikys? Kadangi turime patirtį su praėjusiais metais, tai nebejotinai tas sezoniškumas kartais turi įtakos, tai dar truputėlį tikriausiai sunku pasakyti, ar čia jau ir yra viršūnė ir stabilizavusi. Turime truputį palaukti, juo labiau, kad žinome, kad ir na, vakcinacija, jų imunitetas, apsauga mažėja, tai vėlgi atsiranda trečia dozė. Tai nuo daugelio dalykų matyt priklausys. Šiandien dienai galime atsikvėpti, kad turime stabilią situaciją, kiek tai ilgai sudėtinga pasakyti. Pone Dudai, Lietuvoje kol kas stabili situacija, tačiau Europoje, vakarų, ypatingai Europoje matome vėl kalbas apie naujus karantinus, taip pat didėja užsikrėtimų skaičius. Ar tai laikytumėte įžangą į dar vieną sunkią žiemą? Aš tuo abejočiau bent iš dalies, kadangi vis tiek vakarų pasaulyje, pagrindė Europoje, na, daugelis šalių yra paskiepiję ganėtinai didelį savo visuomenės procentą. Dėl to automatiškai rizika, tarkim, apkrauti ligonės ar mirti daugeliu žmonių yra ženkliai sumažėjusi. Kiek tenka žiūrėti į būtent Austrijos duomenis, vienas dalykas, kas pas juos matosi ganėtinai akivaizdžiai, tai yra itin staigus atvejų kilimas ir greičiausiai valstybė išsigandusi, kad po to seks na, palyginamas mirtingumas. Greičiausiai bando tokiu būdu, kuo greičiau užkardinti kelią, na, tokiam perdėtam mirtingumui. Tačiau aš sakyčiau, kad turint omeny jų skiepimo procentą, greičiausiai ta banga na, nebus tokia mirtina ir galbūt bus pastebėta, kad galbūt šiek tiek Austrijos atveju buvo lazda perlengta. Pasaulis labai daug tikėjosi iš skiepų ir atrodė, galbūt jau šis sezonas bus toks stabilizavimo sezonas, tačiau vėl kalbam apie naujus karantinus. Kas čia negerai? Ar čia per mažas pasiskiepijusių skaičius lemia tos rodiklius ar viruso mutacijos? Tai vienas dalykas taip, iš dalies prie situacijos blogumo prisideda būtent visame pasaulyje cirkuliuojanti šiuo metu delta atmaina, kuri yra, na, lyginant su tuo pačiu pirminiu variantu, maždaug 2x labiau užkrečiamesnė, dėl to seka greitesnis simptomų vystimasis ir taip pat didėja hospitalizacijų bei mirčių skaičiai. Tai taip, pati delta atmaina situacijai tikrai nepadeda, tačiau šiuo metu taip pat esame na, neblogai pasiskiepija vakarų pasaulyje būtent, kaip jau ir minėjau. Ir vienas dalykas, kuris iš to seka, kad na, vis tiek mirtingumo procentas dabar tokiose paskiepytose populiacijose yra žymiai mažesnis. Tai iš tos pusės na, galbūt matome kažką, kas būtų panašiau į labiau endeminį cirkuliavimą, ar ne, kuomet taip sezoniškai ta liga grįžta, bet nėra tokia mirtina išskyrus kai kurias rizikos grupės. Taip.
Viceministrė, Lietuvoje pasiskiepė ar bent jau pirmąją dozę gavė apie 66% gyventojų. Austrijoje tokie pat skaičiai. Austrijų kancleris tuos skaičius pavadino gėdingai mažais. Ar Lietuvai irgi tiktų toks apibūdinimas? Na, nebejotinai norėtųsi didesnių, bet na, jeigu mes ne tik tai vakcinaciją, bet ir imunizaciją bendrai turėtume mintyje, tai turime daugiau negu 70, beveik 74%. Nebe... Čia su tais, kurie persirgė. Taip. Iš jų dalis yra persirgusių, dalis turi tik tai vieną kol kas dozę, tai tu jau pilna vakcinacija turi 62%, tai nebejotinai yra noras turėti didesnį skaičių vakcinuotų, kadangi mes žinome, kad bet kuriuo atveju tie, kurie žmonės turi imunizaciją, jie serga lengviau arba bent jau rečiau papuola į stacionarus. Tai yra vis tik tai ligos eiga lengvesnė, bet kaip aš ir minėjau, tuo pačiu turime ir tą situaciją, kai sezoniškumas ir turime daugiau negu jau 6 mėnesius pirmuosius, kurie skiepijo, kur antikūnų skaičius tikėtina, kad sumažėjo. Tai vėlgi mes turime ir dar nepasiskiepijusių pirmą dozę ir taip pat poreikis, kad būtų sustiprinančioji. Ar Lietuva svarsto sekti Austrijos pavyzdžių, kuri drąsiai ir visoje Europoje pirma žada įvedė jau praktiškai nuo kitų metų privalomus skiepus? Na, žinote, yra tų šalių, galbūt ne tiek Europoje ir pasaulyje, kur pakankamai nemažai yra privalomo vakcinavimo pasvarstymų buvo, tačiau manykime, kad tokio dalyko visuotinio įvedimo privalomo vakcinacijos nebus poreikio. Nebejotinai turime vėlgi pasižiūrėti žmonių sąmoningumą, jeigu jie atitinkamai dirba asmens sveikatos priežiūros įstaigose, tai mes suprantame, kad vis tik tai yra pakankamai jautru, tai yra pacientai, labai nemažai yra rizikos, tai taip, gal ir galima būtų svarstyti, bet kaip aš minėjau, šiandienai turime tą stabilesnę situaciją, negaliu pasakyti, kad nėra svarstoma, jeigu būtų tokia situacija, staiga vėlgi pikas, na, nėra vakcinuotų darbuotojų ir panašiai, tačiau tikėkime, kad vis tik tai Austrijos pavyzdžių nereikės sekti. Jūs, kiek suprantu, siūlo čia kiek švelnesnį atvejį, šiandien užsiminėt trišalėje taryboje, kad kai kurių, apie privalomą kai kurių grupių skiepėjimą socialinių paslaugų srityje dirbančių švietimo ir sveikatos. Taip, buvo svarstymas, kas galėtų būti, jeigu būtų toksai poreikis, tai tos sritis yra būtent sveikata, švietimas ir slauga globa, kur yra pakankamai daug kontaktų, ilgą laiką trunkantis ir buvo trišalė taryboje tiesiog pristatytas galimas projektas ir aišku laukiama refleksija, kokia tai būtų ir taip pat papildomai, kadangi buvo iniciatyva iš vienų ar kitų verslo atstovų, kad gal galėtų netgi ir darbdaviai nusimatyti privalomą vakcinaciją tam tikrose įmonėse. Tačiau tai yra svarstymo procesas. Bet pagal idėją tie, kurie nesiskiepytų, negalėtų dirbti. Jeigu tai būtų toks priimtas įstatymas, kadangi tai būtų įstatymo pakeitimas ir tai būtų svarstoma Seime ir jeigu tai pritartų ir turėtumėm tokią situaciją, tikrai taip, tada turėtų tose srityse arba darbo vietose dirbti tik tai ekstremalios sveikatai situacijos metu pasiskiepę asmenys. Pone Dudai, kaip prognozuojat, gal ir likusiai Europai teks pasekti Austrijos pavyzdžių, jeigu situacija negerės, jeigu toliau matysim naujus karantinus, jo bar žmonės gatvėse brūs dar matom neramumus vakarų Europos miestuose? Man atrodo, didžiausias rodiklis, kuris nulems, ar reikės tokių priemonių ar ne, yra pagrindė ligonių užimtumai. Mes, kaip jau Lietuvoje, matome, kad tiek didžioji visuomenės dalis yra pasiskiepija, tačiau nepasiskiepijos ir niekomet neimunizuotos. Tai yra visuomenės dalies, kuri nėra mačiusi viruso, nei skiepo, nei infekcijos forma. Nepaisant to, kokia maža yra ta populiacijos dalis, akivaizdžiai jos užtenka užkišti ligoninės. Dėl ko yra stabdomos planinės paslaugos, dėl ko kiti, tarkim, covidiniai pacientai galbūt negali sulaukti pagalbos. Tai realiai būtent skiepų pagalba jau ilgą laiką, galbūt nuo vasaros, visoje Europoje ir apskritai visame vakarų pasaulyje, vien atvejų skaičius nerodo tikrosios situacijos ir niekas būtent tik atvejų skaičių nesiremia. Tai manau, kiekviena šalis pati nuspręs, koks procentas maždaug jos gyventojų gali būti imunizuotos būtent infekcijos dėka. Ir kiek žmonių yra paskiepyta ir pagal tai maždaug prognozuoti, koks gali būti tikėtinas ligoninių užimtumas.
Bet pandemijos pabaigos nematyti, ar ne? Ne, pandemijos pabaiga, man atrodo, yra labai arti, kadangi, na, paprasčiausiai tuo pritruksime žmonių, kurie yra imlus ir kurie niekuomet nėra matę viruso nei skiepo, nei infekcijos formą. Nes realiai jie vieninteliai ir užkiša ligonės, na ir aišku, prie to prisideda, tarkim, senoriai ir panašiai, bet labai akivaizdžiai tiesiog ta imli populiacijos dalis yra pagrindinė problema. Ir labai gaila, kad dauguma jų nusprendė persirgti, o ne pasiskiepyti. Dauguma Vokietijos gyventojų po kelių mėnesių bus, cituoju, pasiskiepiję, išgyję arba mirę nuo COVID-19. Tai buvo citata Vokietijos sveikatos apsaugos ministro. Ar šie žodžiai taikytini ir Lietuvai? Nebejotinai, kad dalis žodžių yra iš tiesų labai tikrai, nes jau šiandien turim vakcinuotų, turime persirgusių ir turime nei, na, tokią nedidelę grupę, kur nei vakcinuoti, nei persirgę ir vienai par kitaip didžiąją dalimi tikrai juos palies. Tai jeigu nesivakcinuosi, jie turi didelę riziką, kad imunitetą gali gauti kitaip ir nebūtinai lengva forma, nes tai, kad yra jaunas žmogus arba niekuom nesirgęs, kaip mūsų patirtis rodo, šiandien dienai, na, būna atvejų labai sudėtingų ir labai liūdnų baigčių. Tai tikrai taip, na, tikriausiai vis tiek mes turėsim per tam tikrą laiką imunitetą vienokį arba kitokį. Kaip turėtų susiklostyti scenarius, kad tektų svarstyti arba Austrijos atvejį, arba, kaip minėjot, trijų didelių grupių švietimo, socialinių darbuotojų ir sveikatos privalomą skiepimą? Na, jeigu mes matysime, kad iš tiesų susirgimų skaičius didėja, lovų užimtumas didėja, taip pat matyt rodys ir situacija vėlgi tų minėtų darbo sričių arba grupių imunizacija, ar trečią duosią sustiprinančiąją skiepijasi, ar turime vėlgi židinių mokyklose, darželiuose, ligoninėse, matyt visas tas kompleksas turės įtakos, bet nebejotinai pagrindinis mūsų rodiklis yra užimtų lovų skaičius, kadangi, na, turime saugoti sveikatos sistemą ir suteikti ir kitiems paslaugas, kadangi jau ilgą laiką tam tikros paslaugos buvo atidėliojamos ir vieno pirmos bangos atveju, ir antros bangos atveju, ir iš tiesų turime pakankamai sudėtingą situaciją, kadangi žmonės kelis kartus jau atidėti planinės paslaugas tam tikrais atvejais, šiandien jau turi skubias paslaugas, nebe planinės ir ne visada turime ką ir kaip atidėti. Dėkui Jums, tai buvo sveikatos apsaugos viceministrė Aušra Bilotinė Motiejūnienė, taip pat kalbėjausi su virusų tyrinėtoju Gyčiu Dudu. Dėkui, žiūrėsim toliau Panorama. Vilniuje nacionalinėje dailės galerijoje atidaryta tarptautinė paroda Jonas Mekas ir Niujorko avangardas, kurioje pirmą kartą atskleidžiamas Jono Meko organizacinis darbas puoselėjant nepriklausomą kiną, Amerikos avangardinio kino kūrėjų darbus. Šią parodą pradedami renginiai Jono Meko šimtmečiui. Jonas Mekas apie šios parodos rengimą žinojo, ją kuravė Niujorke gyvenantis Inesa Brašiškė ir Lukas Brašiškis. Šią idėją su Meku aptarė prieš 3 metus. Tačiau Mekas parodos jau neišvydo, mirė 2019 pradžioje. Kuratoriai sako, norėjo Meką pristatyti iš tų pusių, kurios nėra gerai žinomos Lietuvoje. Avangardinio meno istorijai poveikį darė ne vien jo kūryba, bet ir organizacinė veikla. Mekas suvokė, kad trūksta infrastruktūros kino kūrėjams ir nusprendė ją kurti, bei institucionalizavo nekomercinio kino judėjimą. Buvo toks mekiškas labai požiūris, mes sakom, nu tai ar jums tinka visą šitą idėją, sako, jūs manęs neklauskite, sako, jeigu jūs darysite, aš jūs paremsiu. Nu, jis labai mėgdo aktyvius žmonės, kurie daro, nes jis ir pats buvo, na, realiai, vat, ką, apie ką paroda iš dalies yra, apie tai ne vien, kad jisai buvo, na, žymus dienoraštinio kino pradininkas, kino kūrėjas, taipogi poetas, kaip visi mes žinome, bet kad jis buvo be galo aktyvus ir didžiulį poveikį avangardinio kino istorijoje palikęs organizatorius, administratorius, kuratorius ir kritikas. Tai beveik visas, kaip amerikiečiai sako, beveik visas skrybelės jisai mūvėjo. Pagrindinis dėmesys parodoje skiriamas pirmiesiems 3 Meko veiklos Niujorke 10-mečiams, nuo jo atvykimo iki 8-ojo 10-mečio pabaigos.
Visą gyvenimą meko rinkti ir katalogizuoti vaizdai, garsai ir tekstai šiandien suteikia galimybę įdėmiau pažvelgti į pokario Niujorko avangardinio kino istoriją ir išvelgti meko įtaką. Visiškai intencionaliai iš tikrųjų nusprendėme, jog kalbėsime apie meką Niujorke ir būtent nuo meko atvykimo, tai yra, na, 51 metai, čia mes matome su broliu, jo dar tik tai nusiperka kamerą, turime netgi tos kameros pirkimo čekį, kartu pradeda vaikščioti po filmus, matome jų kino klubų dalyvių korteles, prasideda visos idėjos, kad reikia kurti žurnalą tą ir tą ir tą ir tą. Ir baigiame tuomet, kuomet jie sukuria tos antologijų filmų archyvas, jau persikėlė į tą vietą, kur ir iki dabar veikia 79 metais. Tai yra būtent tas, na, meko aktyvus ir turbūt aktyviausias periodas tos, kaip jis kaip vadindo, avangardinio kino imperijos kūrimo Niujorke. Tarp eksponatų ir meko laiškas draugams, kuriame jis rašo turintis daug veiklų, todėl sudaro įsame dienotvarkę nuo 6 ryto, įtraukdamas ir tai, ką vadino bažnyčios laiku, pasivaikščiojimą nieko negalvojant. Parodos kuratorius sako, patekti į tokį archyvą muziejų stiprus potyris. Viena vertus, tu supranti, kad tai yra istorija, tai yra archyvas, tai yra muziejus, galima tai pasakyti asmeninis, kuri vienas žmogus kūrė, lyg ir žinodamas, lyg ir tai pranašiškai savokdamas, kad tai taps svarbu. Šią parodą Nacionalinėje dailės galerijoje pradedami Jono Meko 100-mečio renginiai. Tarptautinėme Eduardo Balsio jaunųjų kompozitorių konkurse geriausia kompozicija išrinkta Ad Infinitum. Tai lietuvių kompozitoriaus Kristupo Bubnelio kūrinys styginių kvartetui. Kūrinį Ad Infinitum iki begalybės, kuris originaliai skirtas styginių kvartetui, kompozitorius Kristupas Bubnelis improvizuoja fortepijonu. Pandemijos pačiame įkarštyje aš dar tą kūrinį rašiau ir tokioje tarsi mažytėje erdvėje ir tas klaustrofobiškas turbūt, ta klaustrofobiška jausena turbūt lėmė ir formos tam tikrus sprendimus. Tai yra tarsi padalos, kurios niekur neveda, bet per jų kartojimą mes būtent tą formą ir sukonstruojam. Tai yra tarsi dėlionė, kurią galima dėliot įvairiais būdais. Ir man būtent šitame kūrinyje buvo aktualus tas laiko tėkmės ir manipuliavimo laiko aspektas. Tiksliau, darbas su atlikėjų psichologija, su intensyvumu, su tam tikra koncentracija dėmesio ir panašiai. Savaitgalį vykusiame Eduardo Balsio jaunųjų kompozitorių konkurse šis Kristupo Bubnelio kūrinys, kurį atliko styginių kvartetas Chordos, išrinktas geriausia kompozicija. Styginių kvartetas mano autobiografijoje užima ypatingą vietą dėl to, kad mano pats pirmas kūrinys studijų irgi buvo styginių kvartetui, tiesa, jisai buvo visai kitos stiliaus. Pagal konkurso taisyklės, kūrinių autoriai neatskleidžiami nei komisijos nariams, nei atlikėjams, nei klausytojams iki pat rezultatų paskelbimo. Jokai sakiau, kad kūrinio sėkmė tikriausiai lėmė skaičių numerologija tokia, nes rezultatai paaiškėjo lapkričio 21 dieną, 11.21 ir tai yra pirminiai skaičiai, kuriais būtent grįsta šitą kompoziciją ir keliose padalose yra harmonijos, kurios tais skaičiais būtent grįstos. Kompozitorius mokėsi Juozo Tallat Kelpšos konservatorijoje pas Teisutį Makačiną. Londono Karališkojo muzikos akademijoje baigė kompoziciją. Šiuo metu dėsto aranžuotę Lietuvos muzikos ir teatro akademijoje. Anot Kristupo Bubnelio, laimėjimas jį labiausiai džiugina dėl to, kad atkreiptas dėmesys į kitokios estetikos šiuolaikinę muziką. Manyčiau, kad Lietuvoje labai aiškiai matomas tam tikras minimalizmo fetišizavimas. Didelė įtaka man padariusi, pavyzdžiui, danų šiuolaikinė muzika yra būtent tai, ko aš pasigendu galbūt lietuvių muzikoje. Tai yra ta tarsi tokia jungtis tarp racijo ir tos poezijos, reiškia, tarp šitų dviejų pradų, kuri vis dėlto ir sukuria tą kažkokią tai naują kokybę. Kūrinys Ad Infinitum šią savaitę skambės ir Jungtinėje karalystėje, Richfield'o festivalyje. Vilniaus kelininkai jau pasiruošę barstyti druską gatvėse, vos tik iškris pirmasis sniegas. Ir toliau bus naudojamas iš Baltarusijos atvežtas pigus natrio chloridas. Nors druska kenkia ir gamtai, ir miesto infrastruktūrai, specialistai abejoja, ar kas imtųsi naudoti kitas priemones. Kalnai druskos viename iš sandėlių.
Vilniaus tvarkymo įmonė Grinda tikina, kelininkai pirmajam sniegui jau pasirengę. Druskų atsargos keliams barstyti ruošiamos nuo Liepos. Tiesą sakant, jau prieš kurį laiką esam pradėję savo tuos darbus, nes jau ne pirmą naktį sulaukiam šaltuko. Ir tam, kad tas šaltukas nepadarytų nepatogumų vairuotojams, kai kurias gatves jau barstom druskos tirpalu. Prieš pirmąjį sniegą vyksta ir paskutiniai druskos barstymo technikos patikrinimai. Trijose sostinės druskų sandėliuose jau yra 15 tūkstančių tonų druskos. Jos kelių barstymui užteks iki žiemos vidurio, tačiau vėliau gali tekti pirkti ir daugiau druskos. Vilniaus keliuose ir toliau barstoma Baltarusijos valstybinės įmonės Belaruskaliai druska. Su jie tiekiančia lietuviška įmonė Litsalt Trade sutartis pagal viešąjį pirkimą sudaryta iki kito spalio. Pasak savivaldybės miesto tvarkymo ir aplinkos apsaugos skyriaus vedėjo, neįvedus sankcijų natrio chloridui, teisiškai nutraukti dar prieš daugiau nei 2 metus pasirašytų sutarčių savivaldybė negali, o pigesnių už Belaruskaliai druska nėra. Kadangi mūsų šitas sutartys galioja iki kitų metų spalio mėnesio, tai mes jau kitai žiemai darysime naują konkursą ir bandysime nusipirkti kitų alternatyvų druskų, tai yra, kurios galbūt mažiau kenkia ir pačiai tai aplinkai. Pasak savivaldybės atstovų, dabar naudojama natrio chlorida ruošiamasi keisti į mažiau kenksmingas druskas, tačiau jų kaina nuo dabartinės gali skirtis 5-6 kartus. Vis tik mažiausiai gamtai kenksmingos priemonės esą per brangios ne tik Vilniui, bet ir Lietuvai. Žiemos sezonas vienai gatvei kainuotų apie 400 tūkstančių eurų. Vilniui yra prižiūrima beveik 1700 gatvių. Tai yra finansiškai tikrai nepavežama suma vienam Vilniui. Vis dėlto sostinės gatvėse žadama reguliuoti barstomus druskos kiekį, želdynus apsaugoti atitvarais. Šiuolaikinė technika leidžia sureguliuoti išmetamos druskos kiekį, nes jeigu sniego kiekis yra didesnis, tai natūralu, kad tokiu atveju tenka padidinti druskos koncentraciją išleidžiamą ant gatvės paviršiaus. Jeigu sniego yra mažėliau, galima sumažinti iki minimumo. Kauno technologijos universiteto statybinių medžiagų ir konstrukcijų tyrimo centro direktorius sako, pigiausia priemonė ledui tirpdyti kenkia ne tik kelių konstrukcijoms, kurias druska ardo automobiliams, bet ir aplinkai. Daugiau natrio chlorido patenka į gruntinius vandenis, gadina avalinę. Vis dėlto alternatyvą druskai rasti sunku. Pakeitalų tikrai yra, bet jie nėra tokie populiarūs ir nesuteikia tokio gero efekto, kaip kad ta vadinamoji mūsų turima druska. Tas poveikis nėra toks, kokio mums reikia, nes mūsų ta klimato zona pakankama tokia atšiauri. Daugiausiai barstyti druską planuojama tas gatves, kuriomis važiuoja didžiausi srautai, viešasis transportas, taip pat greito eismo magistralinės gatves. LRT LT portale apie ankstyvą ruošimąsi kalėdoms, kai kurie centrai pasipuošė dar rugsėjo pabaigoje. Psichologai ir sociologai apie prekių kuriamą įspūdį ir sumenkinamą švenčių prasme. O panoramą tęsia kolega Marius Andrijauskas, sporto naujienos. Labas vakaras. Šį penktadienį Lietuvos krepšininkai pradės atranką į 2023 metų pasaulio čempionatą. Naujasis komandos treneris Kazys Maksvytis debiutuos Klaipėdoje rungtynėmis su bulgarais. Pagrindinius žaidėjus susitikimams su